Radijo poringis. Aš nusieičiau į Klaipėdužį. Projektą skirtą Klaipėdos krašto metams dalinai finansuoja spaudos, radijo ir televizijos rėmimo fondas. Pasakoja istorikė Silva Pocytė. Versalio taikos sutartis buvo ratifikuota 1920 m. sausio 10 dieną. O 1920 m. vasario 15 dieną krašto administravimą perėmė prancūzai su krašte dislokuotomis karinėmis pajėgomis, tai yra 21 pėstininkų šaulių batalionu. Ta pačia diena Vokietijos atstovas perdavė krašto valdymą prancūzų brigados generolui Odri. Viename išlikusiame prancūzų kareivio rašytame dienoraštyje perteikimi įspūdžiai apie pasiruošimą vykimui į Klaipėdą. Citata. Kareivinėse smarkiai diskutuojama, na tai yra kareivinėse Prancūzijoje. Mėmel, a priori mums nieko nesako. Kur ši teritorija? Pamažu apsirūpiname žemėlapiais, rausiamės giduose po Vokietiją, žiūrime į žodynus. Aišku viena. Tai toli, ten turėtų būti labai šalta. Po to mes godžiai ryte ryjame laikraščius, kurie mums teikia kokių nors žinių apie įvykius, vykstančius šiame tolimame regione. Citatos pabaiga. Pirmajame viešai Odri išleistame pranešime buvo skelbiama, kad krašte lieka galioti visi liktoliniai įstatymai ir nurodymai, o savo darbo vietose paliekami visi tarnautojai. Nors prancūzų administracija ir norėjo padaryti kraštą mažiau vokišką, tačiau remiantis kelių šimtmečių patirtimi, dauguma tarnautojų buvo vokiečiai. Lietuvių kilmės išsilavinusių, galėjusių eiti atsakingas pareigas asmenų trūko, tad tokie paliepimai užtikrino krašto administracinio valdymo tęstinumą, garantavo tam tikrą visuomenės pasitikėjimą naująją valdžią, tačiau iš kitos pusės tai suteikė tam tikrą viršenybę vokiškajam krašto elementui, kuris galėjo pradėti projektuoti jam palankias krašto ateities perspektyvas. Taip pat būtina pastebėti, kad 1920 m. vasario 17 dieną sudarytoje krašto vykdomosios valdžios institucijoje direktorijoje dominavo senasis miesto vokiečių elitas. Tarp jų, pavyzdžiui, Klaipėdos vyriausias burmistras Altenbergas, burmistras Grabov ir kiti. Tačiau netrukus į direktoriją buvo įtraukti ir du lietuvininkų interesus turėję atstovauti veikėjai. Tai yra kunigas Mikelis Reidys ir Erdmonas Simonaitis. Pastarasis apskritai yra labai svarbi asmenybė ir figūra Klaipėdos krašto istorijoje, nes Erdmonas Simonaitis jau vėlesniais metais sutiko tapti politinių kraštų prijungimo prie Lietuvos 1923 metais vadovu. Jis laikytinas viena svarbiausių lietuviškojo judėjimo figūrų, buvo pirmosios po sukiliminės direktorijos pirmininku. Tačiau grįžkime į prancūzų administruojamą Klaipėdos kraštą. 1921 m. gegužės 8 dieną, išvykus generolui Odri, jį pakeitė kitas prancūzas, vyriausiasis komisaras Gabrielis Petisnė. Šiose pareigose jis išliko iki pat krašto prijungimo prie Lietuvos 1923 m. sausio 15 dienos įvykių. Petisnė aktyviai dalyvavo krašto politinės ateities diskusijose, ypač pradėjus kristalizuotis Freištato idėjai. Lietuva, negavusi Klaipėdos krašto, suprato, kad jos kova dėl krašto tik prasideda. Laikydamasi tautinio principo apie krašto lietuviškumą, Lietuva steigiamojo Seimo 1919 metais parengtame įstatyme numatė rinkti atstovus ir iš Klaipėdos krašto. Tačiau po prancūzų valdžios perimumo krašte, 1920 m. kovo mėnesį, nelaukiant steigiamojo Seimo rinkimų, į Lietuvos valstybės tarybą kooptavo 4 aktyvius Klaipėdos krašto lietuvininkus. Tai yra mums jau žinoma Martyną Jankų, Kristupą Lekšą, Jurgį Strėkį ir Vilių Gaigalaitį. Prancūzų atstovai krašte iš pradžių taip pat laikėsi gana palankios pozicijos dėl krašto ateities Lietuvos naudai. Tačiau laikui bėgant,
prancūzai atsisakė orientacijos į Lietuvą ir ėmė projektuoti tokį krašto modelį, kuriame stiprias pozicijas įgautų Lenkija. Ir šis modelis tai laisvosios valstybės arba Freištato idėja, kurią netrukus po krašto atskirimo nuo Vokietijos pradėjo plėtoti krašto vokiečiai ir provokiškai nusiteikę lietuviai, manydami, kad Freištatas užkirs kelią krašto prijungimui prie Lietuvos ir įteisins krašto ekonominį ir politinį savarankiškumą. Maždaug nuo 1921 metų vidurio Freištato idėja, kuriai gyvendinus įtakos krašte galėjo tikėtis ir Lenkija, kaip didžiulė Prancūzijos sąjungininkė tuo metu, pradėjo palaikyti ir prancūzų atstovas Petisne. Vadinamojo prancūzmečio laikotarpiu, tai yra 1920-ieji, 22-23 metų sandūra, šiuo laikotarpiu Klaipėdos krašto politinės perspektyvos buvo diskutuojamos ne tik diplomatiniuose kuluaruose, tačiau ir tarp krašto vietos gyventojų, tiek vokiečių, tiek ir lietuvininkų, kurie aktyviai organizavosi į vokiškas ir lietuviškas draugijas. Jos turėjo arba stiprinti vokiškumą ir palaikyti Freištato idėją, arba lietuviškumą ir prisijungimo prie Lietuvos perspektyvą. Čia būtų galima paminėti vokiškumą populiarinusi 1919 metais Liepos mėnesį įsteigta vadinamąjį Heimatbundą, tai yra Vokiečių Lietuvių tėviškės sąjunga, kuris siekė nuo Rytprūsių atskirtame krašte vokiškąją kalbą ir kultūrą išlaikyti. Ir tenka pastebėti, kad draugija tikrai buvo populiari tarp krašto vokiečių, nes pavyzdžiui, 1922 metais Heimatbundas turėjo 56 vietos grupės su daugiau nei 68 tūkstančiais narių visame Klaipėdos krašte. Politiškai stiprinant krašte Freištato propagandą, 1921 metų lapkričio pabaigoje buvo įkurta dar viena vokiška draugija, darbo grupė už Klaipėdos krašto Freištatą, kuri siekė krašto nepriklausomybės ir savarankiškumo Freištate. Aktyvumu, nors ir netokių masiškų kaip vokiečiai, neatsiliko ir lietuvininkai, kurie savo veiklą propagavo Klaipėdos krašto patekimo į Lietuvos valstybės sudėtį. Šiame kontekste būtina paminėti prūsų lietuvių susivienimą, kuris buvo įsteigtas Tilžėje 1901 metais, atkurtas 1919 metų kovo mėnesį, o po Versalio sutarties nemažai daliai aktyviųjų lietuvininkų persikėlusi Klaipėdą, čia perkeltas ir susivienimo centras. Susivienimo tikslas buvo krašto prijungimas autonominėmis teisėmis prie Lietuvos. Prūsų lietuvių susivienimo valdybą sudarė Vilius Gaigalaitis, Adomas Brakas, beje vienintelis lietuvininkų kilmės profesionalus dailininkas, Jokūbas Brožaitis, Jokūbas Tikliorius, Jurgis Trekys. Susivienimo veiklai vadovavo prūsų lietuvių tautos taryba, o susivienimo idėjos buvo publikuojamos lietuvių kalba liestuose laikraščiuose Prūsų lietuvių balsas ir Tarybos žinios. Taip pat lietuviškumą tarp krašto gyventojų turėjo stiprinti 1922 metais Klaipėdoje įsteigtas aukuras, tai yra draugija tautos kultūrai kelti, kurios ilgametis ir vienintelis pirmininkas iki 1939 metų buvo Jokūbas Tikliorius. Jokūbas Tikliorių minime ir kaip vieną iš Klaipėdos krašto spaudos leidybos ir prekybos bendrovės Rytas steigėjų 1921 metais. Tiek aukuras, tiek rytas lietuvišką veiklą plėtojo ir po 1923 metų. Po pirmojo pasaulinio karo krašte atsikūrė ir dalis jaunimo draugijų, tarp jų Vyžiuose, Plikiuose, Doviluose, kūrėsi ir naujos. Vienoje iš jų, Vanagų eglėje, dalyvavo ir būsimoji rašytoja Ieva Simonaitytė. Nepaisant lietuviškos veiklos intencijų, 1922 metų antroje pusėje ambasadorių konferencijoje, kuri buvo sąjungininkių valstybių sudarytas tarptautinis organas, turėjęs spręsti Versalio taikos sudarties
įgyvendinimą, stiprėjo Freištato įgyvendinimo galimybė, pagal kurią kraštą valdytų tautų sąjunga, o uostą administruotų iš Lenkijos, Lietuvos ir Klaipėdos krašto atstovų sudaryta komisija. Tokia savarankiško krašto ateities perspektyva iki minimumo mažino krašto perdavimo Lietuvai galimybę. Todėl nuo 1922 metų rudens sustiprėja Lietuvos agitacija, ekonominės priemonės ir diplomatiniai žingsniai dėl Klaipėdos krašto prijungimo prie Lietuvos, kuris buvo įvykdytas 1923 metų sausio 15 dieną karinės akcijos metu. Pristatome Klaipėdos krašto metų projektą, finansuojamą spaudos, radio ir televizijos rėmimo fondo. Aš nusieičiau į Klaipėdužę. Tai radio porinys apie mažosios Lietuvos, Klaipėdos krašto istoriją, tradicijas ir asmenybės, puoselėjusias lietuvybę ir svajojusias apie vieningą Lietuvą. Taip pat žvejyčių atliekamos Klaipėdos krašto dainos ir rašytojų Ievos Simonaitytės, Editos Barauskienės kūrinių skaitymai. Bendrinė kalba ir lietuvininkų šešioniškių tarime šeštadieniais 15 valandą tik per žinių radiją. Širdelė mano, paklaidų ne mano, kur aš tėvynų ramdysiu, kur aš tėvynų ramdys. Dirbinsiu laivėlį, kelsiu per marėlės į žaliąjį krokulianką, į žaliąjį. Ten žvejoji trys žvejukai, ten žvejoji trys žvejuk. Žvejai žvejokit ir nesibijokit, tas margasis karšelis, tas margasis karšelis. Karšis neršėjo, starkai šokinėjo į žaliąjį krokulianką, į žaliąjį krokulianką. Krokulankėliai, kroku atlankėliai, auk juodėji serbentai, atkrantėliai avietės. Jodi serbentai, tai mūdų svargėlis, avietėlės ašarėlės, avietėlės ašarėlės. Dėkojame Drevernų žvejytėms už dainą. Prie mikrofono Pamariškio ansamblio vadovė, lietuvininkų šišioniškių tarmės puoselėtoja Virgina Snauskinė. Gerdinėl visiems. Prancūzmetis. Jo, reikia į pasirinkti, į pakovoti už tan, kas susipratusiam lietuvininkui buvo svarbu. Už kalbą, už gimtai žemį. Kūrėsi jaunimą draugijas. Reikia į patiems viskan suprasti, į kitiems aiškiai patekti. Ak jo, nebuvo lengva. Šit kan rašo Ievos Simonaitytės savo romaną Pavasario audroj. Tret valand po pietų jaunimo draugės pirmininks atverė susirinkimą. Jam danė pabaigus pasveikinimą žodžiu starti, laukė pakil tikras alasas. Į salį įsiverš keli drasoliai, anė dvog brangvinių, ką anė dabar čia darys, aiškiai matyt, kad anė pasiryži didžiam žygiui, bet tų tarpų anė niek nedar. Kelis kartus anė mėt žvilgi į sieną. Anos neimti, tai prancūziška, prancūzai duotų mums, jeigu kas įskūstų, bet šita. Jo, prancūzų okupacijos laika. Į sieną ką prancūzų trikoliori, į žaliai baltą ir raudoną vėliavą. Kų lietuviai suprat, kas čia darus, pį sieną skabančioji vėliava dinga. Ne, nedinga. Anant laikė aukštą iškėlis į rankas baužos Andrius. Vienas ir kits iš Lietuvių subrūzdanį pul gelbėti savo vėliavą, bet anims priešais asistoji keli vyras su žibančiais, smailiais
peiliais į rankas. Draugiais pirmininks poli tarpą. Vyrai Lietuviai šaukant, tai tik popierius, kada mes turėsim jau tikrą vėliavą, tos jau nieks mums nebeišplėš. Bet susipratusiai Lietuviai negal nusiraminti, juk jeigu anį tvertų, anį sumaltų tūs kelis vyrukus čia, į zalį. Bet pirmininks mata ne tik tūs kelis vyrukus į zalį esančius, ants mata jodą į žmonių debisi palangys. Ants mata, kada nei visi ginkloti, kas revolveriais, kas lasdoms, kas akmenims. Visų anų akys pasrovasis kerštu, anį trokšt krauja. Eikurgi ne, juk kiek seniai į krygį buvo pripratin. Pirmininkoje atsistoji plaukai pysto. Tai reikia iš Lietuvos tik vieną kumštį smūgį. Į karą išauklėtasis kraugerys žvėris būtų paleistas iš ryšių. Pirmininks maldaujin. Drauga, mūsų kraus per brangus dėl girtoklių. Būkim vyrai, taupykim savo jėgas, savo macį dėl vėlesnių stundų. Ateisi tą dieną, kada mes džiaugsimės. Nu, Lietuviai susipranta, anie atsitrauk. Priešai lyg tyčianus, beveik murditinai sumurdai kampą. O Andrius Bauža bėg, kiek tik jis neš, į gatvę. Tada didelė pulka lydims, ans nuein link karčiamos, dainiodams kažikokį girtoklių giesmį. Bet daina greit nutyla, prie Baužiuką prišo kits karžygys, į griežtai parakelauja, daug mane į tan flagį. Bet Andrius Bauža genas rankoms į kojoms. Aš pirms buvau, aš aną nuplėšiau, aną mane į priklaus, sakau daug. Baužiuks nenori duoti ten savo vienikį, ant nori savo grobį nusinešti į smuklį, į ten parodyti likusiems draugalams. Bet nesisek. Kažikas pakeškoj, Andrius griuva, ėjau gol. Grėsdamas ant svirto veido ant medžių šakų, įsusi krovin nusi. O flagį pagaukėts į umų momentų aną. Lieka sudraskyta į smulkius trupučius. Likusiai prie Joniškį svetainės trukšmadare, džiūgaudami užtraukė vokišką traldą. Visų veida žybėjo iš piktą džiaugsmą, kad pasisekė sutrukdyti lietuvišką susirinkimą. Nors jau nebebuvo priežasties, vis vien neiškentėjai vienskits, neįsvėts kelių akmenų į zalį. Andai į kaimynin parapijai buvo sušaukts susirinkims. Toliaunų bažnyčias į smuklis, pas tolimą nukampiai gyvenusi ūkininką. Bet vis dėlto tai suodė lentpivis vedėjas Rozentels. Ant suorganizavo anan suprantančių draugalų būrį ir nusivedenos į paskirtą lietuvių susirinkimą vietą. Susirinkims da nebuvo vykis, da nebuvo nei atvykę kviestėjai, dėl to Rozentels išlandžė visus kampus, niek neradęs iš pykčia krūvina apdaužė senelį ūkininką, įtumėti išėjai. Divacht am rein gėdodams. Ak jo, lietuviams reikia įtrauktis, anie įtraukys, laukdami savo stundos, al tik nenuleisdami rankų, į dar labiau lietuvybį stiprendami. Šit kan sak Martins Lukšys. Aš buvau, aš žinojau visuomet, kad aš lietuvis, bet iki tos dienos buvau nei šils, nei šalts. Man senelis per visą savo amžių stengėsi sėti lietuvybės meilį į man širdį. Senė buvo įveda dyka, Lietuva seniai man jau nebebuvo svetima, bet ana mane niek nereiškia. Į dabą, pradėjus didžiai sroviai bangot, aš maniau likti nušalia, nes mačiau, kaip sunku ir kiek aš toj prisipažinti atvira prie lietuvių judėjimą. Keli man drauga, ojojoj, kiek anei moraliai nukentėjai. Jeigu kitaip jau jiems nebegalim kenkti, tai pradeda nuslaikyti silpna pročiais. Tačiau dabar jau nebnur lik nušulę. Juk pašaukts į karą su didel džiaugsmu į pasirižimu jau kuvoti už vokiečių garbį. Nu, beje, kitaip juk nebuvo galima. O dabar manai paaiškėjai, kodėl į kam išlikau gyvs ir sveiks. Mana į tavo tėvynę Lietuvę manęs privala. Akzo atvi džiaugis galinti priimti Martyną Lukšį į jaunųjų draugėjį. Ans ir rims, į gabus, tokių draugėjai reik. Mes anan veikį kinkysim, kalba atvi su savimi. Netrukus ir įvyka visuotinis draugėjai susirinkims. O draugėjais nare, atsikveip lengviau pamatė Martyną Lukšį savo tarpą. Į vienu balsu anan išrinka draugėjais pirmininkų.
Ak jo, žiema atein su pogomis, į sniegą vėputėmis. Sniega nuplauna, prieš pavasarį lytus, į nuneš ledus, srovė. Pavasarį audra siausdamas, kel išmiega, apmerusi gamtą, o saulė kasmet sugrįžta iš tolimų pietų gaivinti dar ganų nuvargintas šiaurių žemės. Vasara skaitra, ogda, sirpina, nukėna, brandina ir stomtinai stom viskan įskūnės į kelderius. Rudens klastingo išalna geltonai raudonai numulavo medžių lapus, kad riepo žmonėms po kojum, lik priebėgas, lik apsaugos ieškodami. O vėjas užlindęs už debesys skverna, derisi su audra, katram būti greitesniam, kur pulti pirmiau, ką plėšti, ką versti iš šaknų. Žiema įvėl tas pats. Advi per kamikį stropi darbininkį, stropi į savo kasdieninį darbą, pelnydama savo doną. O dar daug stropesnė ana į tėvynis dirvonus, plačiosius, neapdirbtus, anaus laukus. Ana rada ko troška, ana rada daug darbą, naują darbą, tokį dar nebuvo darbą dirbusi. Pirma buvo manyta, visi lietuviai tiek, o dabar, ką pradėt kasinėti, pasirod, kiek, kad daug ir tų vokiečiams besimeldžiančių. Advi yra parapijos jaunųjų draugijos narė, ana rašo į ceitungas, ne tik žinotės apie jaunųjų draugijų veikimus, užsimojimus, naujas programas, al tik į straipsnius bei straipsnelius. Ana net eilėrašiais mėgins skverbtis į lietuvių jaunim širdis, ana į paskaitą skaitą, viską man dar kaip suprantai mok. O už jaučia lietuviškumą lietuviai stebisi, tų atsidavusio anus darbų ir im anant gerbti ir mylėti. Advi laiminga, susėjusi su tikrais nuoširdžiais lietuviais. Kiek čia tada būna pasikalbėti, kiek būna pasidalinti mintimis, vien minčių pagosta, sustiprinta, gerais patarimais, karštais žodžiais, kurie taip neapsakomai greitų uždega nuo širdį, ana su dar didesnė drąsa ein į sunkųjį savo darbą. Apie mažosios Lietuvos ir Klaipėdos krašto visuomenės ir politikos veikėją Erdmaną Simonaitį, pirmasis Klaipėdos gubernatorius po Klaipėdos krašto prijungimo prie Lietuvos, Jonas Budrys yra sakęs. Nebūtų Simonaičio, nebūtų ir 1923 metų sukilimo. Erdmanas Simonaitis gimė 1888 metais spalio 30 dieną Spiečiuose, Šilutės rajone. 1912 metais Tilžėje įkūrė lietuvių klubą ir jam vadovavo, dalyvavo kitose lietuvių organizacijose, bendravo su Vydūnu. 1915-18 metais, kaip vokiečių kariuomenės karys, buvo karo frontuose Galicijoje ir Prancūzijoje. Grįžęs į Lietuvą, Vilniuje susipažino su valstybės tarybos nariais. Joje ir iškėlė mažosios Lietuvos klausimą. 18 metais tapo Mažosios Lietuvos tautos tarybos generaliniu sekretoriumi. Buvo vienas iš pirmųjų veikėjų, pasisakiusių už Klaipėdos krašto išlaisvinimą ir prijungimą prie Lietuvos. 1923 metais Erdmanas Simonaitis buvo paskirtas Klaipėdos krašto sukilėlių direktorijos pirmininku. Po sukilimo Simonaitis buvo Klaipėdos krašto gubernatoriaus pavaduotojas. 24-26 metais Šilutės apskrities viršininkas, 26 metais išrinktas Klaipėdos krašto direktorijos pirmininku. 1930-37 metais buvo Klaipėdos apskrities viršininkas, vėliau Klaipėdos miesto burmistras. Už lietuvybės puoselėjimą 1941 metais suimtas ir iki 1945 metų išlaikytas Mauthauseno ir Dachau nacių koncentracijos stovyklose. Po to apsigyvenęs Vokietijoje tęsė lietuvišką veiklą. Atnaujinus 1918 metais Tilžėje sudaryta Mažosios Lietuvos taryba, Erdmanas Simonaitis buvo išrinktas jos prezidiumo pirmininku. Buvo vyriausių Lietuvos išlaisvinimo komiteto narys ir vienas vasario 16-osios gimnazijos Jutenfelde steigimo iniciatorių.
Simonaičių šeimoje kildavo ir labai didelių konfliktų dėl to, kad jos galva buvo taip atsidavęs lietuvybei, o ne šeimos reikalams. Ponia Margareta Simonaitinė, draugių ir paties Erdmano vadinta Tita, net buvo pareiškusi jam ultimatumą – pasirink politiką arba aš. Tuomet Simonaičių šeima dar nenujautė, kokie išbandymai jų laukia, o jie prasidėjo 1939-aisiais, kai Klaipėda užgrubė hitlerinė Vokietija. Erdmanas Simonaitis, nors ir buvo vedęs grina krauja vokietę, labai sielvartaudavo, matydamas, kaip Klaipėdos krašto lietuviams imponuoja vokiečių kultūra. Kartą, kai jis grįžinėjo iš priekulės automobiliu, kurį vairavo gaisrinis vairuotojas Hansas Kavolis, ties rimkais išgirdo gėdant Deutschland, Deutschland, Uber Alles. Vairuotojas liepė sustoti ir tarsi žaibas įlėkęs į kažkokį rimkų, vokietmečių rimkai vadinosi Karlsberg, pastatą, griebė už atlapų dirigentą ir ištrenkė per langą su visais jo rėmais, gėdoriai klykdami įsilaksti. Kai matydavo lankstymas į vokiečių madoms, Erdmanas Simonaitis suimdavo ūmus pyktis, kurio net nesistengdavo užgniaušti. Ta 1939 metų kova, Klaipėda prijungus prie Vokietijos, Simonaitis puikiai suprato, kas jo laukia. Paskutiniu traukiniu dar spėjo išvažiuoti į Kauną. Lietuvą okupavus naciams, vieną naktį į Simonaičių namus atėjo gestapas. Prisistatė esesininkas su kaukle antpečius ir pasakė Margaretai Simonaitiniai. Man garbė atlikti šią pareigą, areštuoti Simonaitį. Pričiupom tą šunsnukį, jo veikla jam brangiai atsieis. Jį išvežė mirties stovyklą Dachau. Akmenų skaldyklo Erdmanas Simonaitis 98 laipteliais tampė sunkiausius akmenis. Kiek kartų virto, kiek iš jo tyčiojosi sargybiniai. Jo likimo draugas Mairūnas tik drąsindavo, laikykis Erdmanai, vardan dievų. Erdmano Simonaičio palaikai 1991 metais pervežti į Klaipėdą ir perlaidoti Liebartų kapinėse. Radio poringis. Aš nusieičiau į Klaipėdužį. Projektą skirtą Klaipėdos krašto metams dalinai finansuoja spaudos, radio ir televizijos rėmimo fondas. Dėkujame už dėmesį ir atsisveikiname iki kito savaitgalio.